Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Keliamės į Prienų sporto areną ir čia netrukus stebėsime bet Fosteriui Gedopas. 2-2 gali sužaisti su Ekodu. Fosteris metimas Masiulio iš kampo ir jis tas progresas sustojo. Dabar tai yra labas gas. Krepšininkas galbūt jis čia atsiskleis, kaip ir jo brolis. Pirmų metimų. Gedopas, Gedraičio, geras reidas, puikiai išsilaiko verždamasis. Krepšininkas. Labas gas bando paspausti savo varžovus, kol kas šeimininkai pirmauja, čia Valdas Kairys, dėjimas į Kairys, sėkminga šio krepšininko atkarpa, Normantas meta tritaškį ir trys taškai krepšyje. Ką ir kalbėjo Gaidamavičius, jų krepšinio tvardu, labai perspektyvus krepšininkas, dabar žaidžia jis Prienų labas gas. Buvo akcentuojama, kad ieškoma krepšininko, kuris kurtų progą savo komandos draugams. Taigi metė 1-2 ir net 10-3. Geras perdavimas, Ekodas krauna iš viršaus. Neblogai juda kamuolys, labai staigus yra Braunas ir neįtikėtinas skrydis. Raitis, labai gera verpstė, prieš du varžovus ir nebijo net Martyno Ekodo. Šaličiaus užtvara, nuostabus, 2-2, Nabranas žaisdavo ne visada, žaisdavo po 11 minučių, jai pasirodydavo aikštėje, kiek ir mažai, metimų iš tolimos distancijos, bet pataikė tik vieną, čia plauteris ir 2-2 krepšyje, Margerį, 7 sekundės atakai, gerai, iš priekio išeina Evaldas Kairys, bėga į greitą ataką, variantų labai daug! Ir jis bėga į greitą ataką Adomavičius, geras perdavimas, 2-2 krepšyje Adomavičius, dar viena galimybė rytui, Fridriksonas. Sudėtingas metimas ir Elvaras Jipo. Giedrius Bergvudas taip pat aikštėje, čia kabinamos kamuolys, Džervis Viljamsas pagauna jį, laikė 2 metimus iš 6. Džervis puikiai pamato Gytį Masiulį. Viskas buvo gerai ryto žaidime, įmetamas kamuolys. Krepšininkų, kuris turėjo prieš save žemesnį varžovą, o Sarūkimo naudojo labas gas. Yra Ekodas, jam perdavimas ir Ekodo dėjimas iš viršaus. Vilniečiai galutinis rezultatas 89-66.